Penktadienio infostudijoje žiūrėkite dvi medalio pusės Radviliškio gatvėje, patogiau pėstiesiems, sudėtingiau vairuotojams. Akmenės krašte plintantis grožio virusas puošia visą rajoną. Ilgasis savaitgalis džiugins renginių gausa. Labas vakaras, eteryje naujienų laida Infostudija. Žiūrėkite, ką parengėme. Pasibaigus terminui dėl dalyvavimo pensijų kaupime, didelė dalis žmonių susisgrimba po laiko, skuba atšaukti sutartis ir rašyti skundus. Sodros atstovės teigimu, įstatymai šiuo metu ne visais atvejais leidžia nutraukti sutartį. Apsispręsti dėl dalyvavimo pensijų kaupime buvo galima iki birželio 30 dienos. Pasibaigus šiam terminui tie, kurie nespėjo pasirinkti pensijos kaupimo formos, automatiškai buvo priskirti tam tikrai formai. Labai priminkime, kad procesas yra toks, kad sausio pabaigoje žmonės yra automatiškai įtraukiami į kaupimą ir jie turi pusmetį apsispręsti, ar nori dalyvauti tame kaupime. Ir sodra tuomet siunčia jiems informaciją, priminimus į asmeninės paskyras, į elektroninį paštą, telefonu. Jeigu žmonės tokios informacijos neperskaito, tuomet siunčiami jiems registruoti laiškai ir žmogus gali lengvai tuo laikotarpiu per 6 mėnesius atsisakyti įtraukimo į kaupimą. Tačiau jeigu jis to nepadaro, tai nuo Liepos 1 laikoma, kad jis tampa kaupimo dalyviu. Sodros atstovės spaudai teigia, kad atsiranda tokių, kuriems automatinis įtraukimas į antrą pakopą pensijų kaupime tampa staigmena. Kai jau sukanka tas terminas ir kai jie pamato, kad buvo įtraukti į kaupimą, o dažniausiai rugpjūtį, kai jau pamato, kad dalis sumos yra jau išskaičiuota iš atlyginimo, dažniausiai tuomet pamatome jau tokį sujudimą ir žmonės arba skambina informacijos telefonu, tiesiog norėdami sužinoti, kas nutiko, na, o labiausiai nepatenkinti, tai tokia įvykių eiga teikia taip pat ir skundus. Pasitaiko ir tokių žmonių, kurie jau kaupia keliarius metus, bet, pavyzdžiui, dabar apsisprendė ir norėtų nutraukti tą kaupimą, nors reikėtų pasakyti, kad įstatymas tokios galimybės nenumato šiuo metu. Kasmet tokių žmonių, norinčių nutraukti sutartis ar rašyti skundus, atsiranda apie 900. Šiemet sodra jau sulaukė apie 700 skundų. Tiesa, norint nutraukti sutartį, būtina pateikti tam svarią priežastį. Gyventojai čia įžvelgia problemą ir yra pasipiktinę. Didelė problema. Nu, jeigu savo pinigus kaupi, kodėl negali atsisakyti, pavyzdžiui? Dabar irgi gražinti, ne, pensiją sulaukiai, tau 3000, kiek ten bijau pameluoti, virš 3000 ir tau paskaičiuoti po 20 eurų į mėnesį, o tai gal žmogus nebesulauks net tos pensijas. Daugiau turiu prasme. Sakykime, vieną, gal dvi pensijas, gal daugiau numirso, kur pinigai valstybei palieka. Štai pono Jono Gabrieliaus nuomonė, kas nespėjo į traukinį, patys kalti, o pensiją kaupti reikia ir rekomenduoja tai daryti ne tik sodros ar kitų institucijų raginimų, įnešti pinigų į sąskaitą reikėtų ir patiems. Buvo duotas laikas ir visi puikiai žinojo, kada ir iki kada galima atsisakyti tos pakopos, tie, kurie mėgojo, patys kalti. Dabar kitas klausimas, ar reikalinga šita pakopa? Yra žmonės, kurie trečioje pakopoje patys deda pinigėlius ir po to senatvėje gauna ne 370, o pavyzdžiui 600. Beje, visos pensijos yra indeksuotos. Tai yra, ką reiškia, kiekvienais metais, dabar jau pradėjau kas pusę metų jas kelti. Bet yra problema, yra viena tokia pensijų. Tu kaupi ne kažkam, o sau. Ir tas priverstinis kaupimas, jis nėra priverstinis. Buvo duotas terminas, iki kada tu galėjai atsisakyti. Tai jeigu jūs pramėgojote tą terminą, tai gerbėmėjai, jūs paskui džiaugsitės, sulaukė tos senatvės pensijos, jūs džiaugsitės. Nes jūsų pensija bus didesnė. O mano patarimas, jeigu turi stabilias pajamas, nu, gerą uždarbį, tai bent jau pasidaryk terminuotą kažkokį tai terminą ir pats dar įnešk. Šiuo metu siūloma liberalizuoti pasitraukimą iš antros pakopos pensijų sistemos, neverčiant gyventojų aiškintis ir nurodyti svarbias priežastis, kodėl atsisakoma ten kaupti. Žaliūkių malūnininko sodyboje muziejuje perkeltas svirnas greitų metu atvers duris lankytojams. Prie svirno atstatymo darbų prisidėjo ir tautodailininkai, kurie plenero metu, naudodami senuosius įrankius, kūrė trobesio dalis.
Žaliūkių malūnininko sodyboje sparčiai kyla svirnas. Rasta data ant antro aukšto durų leidžia manyti, kad svirnas pastatytas ne vėliau kaip 1914 metais. Svirno patalpos bus pritaikytos muziejinėms reikmėms. Įrengtos atviros namų apyvokos daiktų saugyklos, kuriuose lankytojai susipažins su daugeliu jau užmirštų senovinių daiktų atspindinčių lietuvių valstiečių buitį. Galų gale tai bus svirnas pastatytas, tai yra papildomas sodybos elementas. Žinot, sodyba vis tiek jinai, nu, nebuvo vien tik tai namas. Kad ir malūnininkas, koks jisai būtų ir turtingas, ar ten koks, jisai vis tiek gyveno ūkiškai. Jis turėjo savo sklypą, turėjo pievas kažkur, laikė gyvulius. Ir vat, dar vienas papildomas prie trobos, dar bus ir svirnas atstatytas. Žinoma, kad iki pilno komplekto čia reikėtų dar pastatyti klojimą, kuri irgi yra minčių, kaip būtų galima pritaikyti. Gali būti daržinė kažkokia pastatyta, nu, pagaliau galbūt tvartas, ten, kad matėt, mes gyvuliukus kažkokius turim laikom, tai galbūt galima būtų ir žiemą juos sulaikyti. Tai būtų ir galbūt taip įdomu. Plenero metu garsus tautodailininkas ne tik prisidėjo prie svirno statybos, bet ir mokė, kaip naudoti senais staliaus įrankiais. Stengiuosi palaikyti tą dar senovišką dvasę darbų, kiek įmanoma, leidžiant laikui, naudoju senus įrankius, nu, ankstesnio laiko, nes pas daug ką kabo, sakykime, ant sienos kažkur kažkoks obliukas ar dar koks įrankis, ir niekas nežino, ką su juo reikia daryti. Tai vien tas toksai palaikymas pačiam formos su to įrankiu ir kitam parodyti, kad žodžiu, parėjęs į kaimą atvažiavęs vaikas sakyti, o žinau, kad čia per daiktą, čia yra oblius, arba čia yra kas nors išobliuoti greveliui, ar dar kas nors pjūklas, kam skirtas. Nu, žodžiu, trupučiai, kad tokia edukacija, kad neužmirštume praeities. Mėgstamas dalykas yra pastatų pošyba. Tai vėjalintės, langinės, visa kita, kas išeina iš šito. Tai tiesiog nežinau, tam svirnui čia yra originalas ir jo jį įlysti labai nereikia, nebent kažką reikės pataisyti, kas bus pavargę nuo gyvenimo laiko. Svirno duris lankytojams planuojama atverti rugsėjo pradžioje ir pristatyti valstiečių buitį atspindinčių daiktų saugyklą. Šiaulių televizijos studijoje svečiuojasi Diana Lopaitinė, projekto Šalom Akmenė koordinatorė. Labas vakaras. Labas vakaras. Kaip žinia, artėja Akmenės krašto holokausto aukų vardų skaitimo ceremonija. Tad papasakokite mums apie tai plačiau. Ko reikia tikėtis, kas ten bus? Taip, šiais metais Akmenės krašto holokausto aukų vardų ceremonija vyks rugpjūčio 14 dieną, 14 valandą Akmenės miesto aikštėje. Šitą ceremoniją mes jau vykdome trečią kartą. Jos metu skaitome iš Akmenės krašto surinktus ir išvarytus į Mažeikius ir ten sušaudytus žydų vardus. Jų yra 80, tai yra tie vardai, kuriuos mes žinome, kurie yra oficialiai Jedvašemo muziejuje užfiksuoti, kaip sušaudyti Mažeikiuose ir gyvenę Akmenės krašte. Žinoma, tų žydų buvo daug daugiau, tik tai tie, kad dalis jų yra sušaudyti Rygoje, dalis Žagarėje, bet mes apsiribojome tais, kurie yra pažymėti, kad sušaudyti Mažeikiuose ir išvaryti būtent iš Akmenės krašto. Ceremonijos metu ne tik skaitomi yra vardai, esam numatę ir Kadišo giesmę išklausyti, tai yra giesmė visiems žuvusiems. Bandysime pasidalinti kai kuriais prisiminimais apie žydus, gyvenusius Akmenėje. Ant akmenėlių bus užrašyti jų vardai. Ir tradiciškai mes juos vešime į Mažeikius, į žydų kapines, kur vėl skaitysime jų vardus. Dėsime akmenėlius, iš kurių jau labai gražiai susiformuoja žydiška šešiakampė žvaigždė. Ir taip juos paminėsime. Tai toks vat labai trumpas, iš tikrųjų, trumpa ceremonija, liūdna ceremonija, bet labai labai prasminga ceremonija. O kodėl jums to reikia? Kodėl tai darote iš vis apskritai? Žinot, kaip
Pirmais metais mes darėme šitą ceremoniją. Tai jinai iškilo iš to, kad kaip ir Akmenės krašte, žmonės sako, nu tai holokaustas buvo ten kažkur toli, vat Vilniuje, Paneriuose, Kauno 9 forte, nu gal dar Šiauliuose buvo getas. O pas mus kaip ir ne, nieko nebuvo. Tai tas pirmas kartas ir buvo tam, kad parodyti, kad ne, brangų žmonės, holokaustas vyko visur. Jisai buvo kiekvienam kaimelyje, kur buvo bent vienas žydas, jisai buvo miesteliuose, miestuose. Gal jisai buvo netoks masiškas kaip Vilniuje ir Kaune ar Šiauliuose, bet jisai buvo. Ir ta pirma ceremonija, jinai sulaukė tokių atgarsių, kad nu, kaip mes čia nieko nežinojom, kad net pačiam Akmenės centre tie moteris ir vaikai žydai buvo suvaryti į sinagogą, ten laikyti kelias dienas ir išvaryti sušaudimui. Tai žmonėm buvo toksai kaip ir atminties sugražinimas galbūt. Pernai mes prisijungėm prie visoje Lietuvoje vykusios akcijos atminties kelias ir sudalyvavom tame ir tada mes iš tikrųjų tarpusavį kalbėdami ir eidami vat, tuo keliu atminties, kiekvienas nešdamas tą akmenėlį kaip žmogų, visi tikėjomės, kad šitos ceremonijos tai bus tas, ta ceremonija jinai bus paskutinė, kad jinai daugiau niekada nepasikartos šitokie įvykiai niekur, nei su jokia tauta, nei jokioj valstybei. Nes nuo 80 metų kaip ir buvo liktai jau tokių didelių sukrėtimų nevyko pas mus. O šiemet ceremonija yra, aš ją taip asmeniškai pavadinau, negaliu tylėti. Tai yra ceremonija, kad šaukti, rėkti, kad žmonės mes paminėdami holokausto aukas, mes turime mokytis, kad negalima šitaip, negali vykti tokie sukrėtimai, kaip dabar vyksta Ukrainoje. Ir tylėjimas, kaip prieš 81 metus, kad buvo užsidaroma namuose, kad nematyti varomų žydų, kad buvo galvos kišamos po pagalbėm, kad tik nieko negirdėti, tai yra pritarimas holokaustui. Mes negalime tylėti. Mums reikia kalbėtis, mums reikia prisiminti ir mokytis iš to, kad tos aukos, kurios buvo prieš 81 metus, kad jos turėtų nors minimalią prasmę ir kad mokytų mūsų visus, kad žudimas tai yra blogis. Visus neabejingus žmonės, kurie nori prisidėti prie atminties, prie holokausto aukų atminties, kurie nori prisidėti prie šiandieninių įvykių sustabdymo, visus kviečiame rugpjūčio 14 dieną, 14 valandą į Akmenės miesto aikštę, kur vyks holokausto aukų vardų skaitimo ceremonija. Kviečiame šaulius prisijungti, kviečiame jūs ateiti su uniformomis, nes bus nešamos vėliavos, bus nešami akmenėliai. Pagerbkime tos žmonės taip, kaip galime. Kas neabejingi, visus kviečiam. Dar kartą noriu padėkoti už pokalbį Dianai Lopaitiniai, projekto Šalom Akmenė koordinatoriai. Ačiū labai. Ačiū jums. Jau visai netrukus Šiauliai turės dar vieną miesto garbės pilietį. Jo gali tapti Romualdas Baltutis, Vilius Puronas, Vytautas Gudonis, Vanda Verkiulienė ar Romualdas Žukauskas. Miestiečiai kviečiami aktyviai teikti atsiliepimus apie kandidatus Šiaulių miesto garbės piliečio vardui suteikti. Įvairiais būdais stengiamės iš tikrųjų įtraukti žmonės į miesto gyvenimą. Kaip pavyzdį paminėsiu dėl dalyvaujamo biudžeto, kur jau yra padaryti projektai, dalyvavo ir pareiškė savo nuomonę net 8 tūkstančiai žmonių. Tai labai norisi, kad ir dėl garbės piliečio pozicijos žmonės būtų aktyvesni ir tie žmonės, kurie pažįsta garbės pilietį, teiktų atsiliepimą, parašytų savo nuomonę. Ta galima padaryti elektroniniu laišku iki pat 16 dienos, tai yra dar 6 dienos, kur rasti garbės piliečius. Na, užtenka įeiti miesto svetainę šiauliai.lt, tiesiog pačiame viršuje galima rasti informaciją apie garbės piliečius. Tai labai prašyčiau tiesiog įsijungti, paskaityti ir parašyti vieną ar kitą nuomonę apie vieną ar kitą garbės pilietį, nes na, miesto gyventojų nuomonė yra įdomi ir manau patiems miesto gyventojams turėtų būti šiek tiek įdomu, na kokį čia garbės pilietį mes išrinksim.
18 dieną susirinks mero vadovaujama komisija, ją sudaro 15 žmonių, tame tarpe aš, ir tada jau įvyks procedūra ir bus išrinktas garbės pilietis. Tada šitas garbės pilietis bus teikiamas miesto tarybai rugsėjo 1 dieną. Ir rugsėjo 1 dieną turėsime naują garbės pilietį. Netrukus naujienos iš sporto pasaulio ir sinoptikų prognozė artimiausiai parai. Ačiū, kad žiūrėjote. Iki pasimatymo rytoj tuo pačiu metu. Šiaulių Gintras komanda jau antrą kartą iš eilės ir 7 kartą klubo istorijoje iškovojo Baltijos lygos titulą. Lemiamose rungtynėse Estijos sostinėje Lietuvos čempionės 2-0 įveikė Talino futbolo klubo Flora ir užsitikrino pirmąją vietą. Taline rungtynė sėkmingai pradėjo šiaulietės. Jau 10 mačo minutę Miracle Porter po puikaus kolegės perdavimo įmušo įvartį. 65 rungtynių minutei priešininkių vartus skriejo antras kamuolys ir Gintras komanda pelnė antrą įvartį. Priešininkėms nepavykus pelnyti nei vieno taško, rungtynės baigėsi rezultatu 2-0. Artimiausiu metu rugpjūčio 15-ąją šiauliečių komanda išvyks į UEFA moterų čempionių lygos atrankos turnyrą Lenkijoje. Skaniausi dienos pietus, virtuvės, šefo gardus patiekalai ir puikios erdvės. Krikštynoms, vestuvėms, jubilėjams, jūsų šeimos ir kolektyvo šventėms. Restoranas S-Baras įspūdingame parke Salduvės piliakalnio papėdėje, Aleksandrijos gatvė 3, Šiauliuose. Uždaroji akcinė bendrovė Manukas parduoda krovininius automobilius, vilkikus, puspriekabės ir specialią techniką. Parduoda vokiškos kokybės naujas ir naudotas atsargines dalis visų markių vilkikams, sunkvežimiams ir puspriekabėms. Išnuomoja specialią įrangą vilkikų buksiravimui. Išnuomoja administracinės patalpas biurams ar komerciniai veiklai. Yra įrengti kabinetai, visos komunikacijos. Manukas, svarbu žinoti, kur ieškoti. Penktadienį didesnių pokyčių nesulauksime. Artimiausia naktis bus giedra ir sausa. Sinoptikai numato 13-15 laipsnių šilumą visoje Šiaulių apskrityje. Pūs silpnas, tačiau nepastovios krypties vėjas. Penktadienis numatomas itin vasariškas. Skaisčiai švies saulė, o kritulių sinoptikai nežada visą dieną. Termometro stulpeliai Radviliškyje apsistos ties 24 laipsniai šilumos. Šiauliuose, Kelmėje ir Pakruojyje sušils iki 25, Joniškyje iki 26, o Kuršėnuose ir Naujoje Akmenyje iki 27 laipsnių su pliusu, pūs nestiprus pietinių krypčių vėjelis.